Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis, balta lietuvis. Šiandien mes filmuojam, ragaujam epizodą. Tai va, kaip jūs supratot, filmuojam naują, ragaujam epizodą. Šį kartą ragausim. Štai va tokius čipsus, tai yra Stella, Saukdim and Onion. Šitie Stella čipsai kainuoja iki pratuose eurą 48. Kaip čipsams tai tikrai nėra labai pigo, na, bet nėra labai ir brangu. Tik net, kad šį savaigį čipsų pakelti galim. Aš versim jūs sūdyti, žiūrėsim, ko čia jį pridėta, vertinsim aišku skonį, na, ir pasakysim, ar jisai vertas to eurą 48. Aišku, šitos čipsai jau seniai jau yra prekyboje, jos jau kažkada tai ragavau, bet labai labai seniai. Taip pat šį kartą paragausim, žiūrėsim, ko čia jos pridėta. Taip, žiūrim, ko čia jos pridėta. Taip, lietuviškos sudėdamosios dalys. Bulvės, saulėgražų aliejus, druska, svogūnų milteliai, išrūgų milteliai. Oh my god. Natūralios kvapniosios medžiagos, cukrus, kas čia pasukų milteliai iš pieno, milteliai ekstraktas, grietinėlės milteliai iš pieno, prieskoninės žolelės, mielių milteliai, česnako milteliai, rūkštis, citrinų rūkštis, laikyti sausoje vietoje, apsaugotoje nuo tiesioginių saulės spindulių kambario temperatūroje, supakuotis naudojant apsauginės dujas. Tai va, žiūrėsim, nu, pridėta kaip ir visada visokių nesąmonių. Atvirai jums pasakysiu. Nu ką, žiūrėjom, kad jie atrodo. Kaip skaniai kvepia, ir tu savo. O, va taip atrodo. Šiaip tai mažo, kad tiek va, čia yra, biškai mažiau negu pusė pakelio. Čia va rašo better taste, kas lietuviškai išvertus, tai reiškia geresnis skonis. Nu, žiūrėsim, ar jisai geresnis skonis, ar blogesnis. Na, žiūrim. Aišku, viso pakelio neparagausim, biškai paragausim, žiūrėsim, kaip čia jie ar vertijų, tu euro 48, ar ne. Visai skanu. Na, gerai, dabar jau suvalgysim ir vertinsim skonį. Skonis kaip lyg ir svogūnų, lyg čia snako primena. Kokia čia skonė, kaip čia? Jo, svogūnų, tai jau iš to ir jaučiasi, kas svogūnai biškia. O tik jau gabaliukai yra tenai, pakeliu. Aišku, vienas didesnis, kitas mažesnis, nu, bet net tame svarbu, svarbu, kad būtų skanu ir viskas, a ne? Šiuo kartu, manau, užteks. Skonį, sakyčiau, tikrai skanu, kas neparagavot, paragaukit būtinai. Na, bet manau, jau šitų čipsų tai nerasi, tokių, kurie visai nebūtų ragavę jau. Na, ar jie verti euro 48, sakyčiau, tai būt, kad verti vis dėlto. Neskanu. Na, skonį vertinam kokie skiekčiam, nu, kokie 8, 9. Kaip jau minėjau, kas neparagavot, būtinai paragaukit, tikrai patiks, bent jau turėtų patikti. Bet kodėl, aišku, čipsų nemėgstat ir geriau nepirkit, nes nenusuprantat, kodėl. Tai va, jeigu patiko, būtinai paspauskite laiką, subscribe, su jumis buvo aš, Balta Lietuvis, ir iki kito karto.